Kendimizden duymuş. Kendimiz. Ye seriyim. Biz kalabalık ölüyoruz. Aç kalabalık ölüyorum. Gel. Gel bak. Peki. Yes. Dieve, nejaugi tai tiesa? Akis, lyg žvaigždė susitiko be žodžio, aiški prasmė. Stengiuos, kad būtum laiminga. Iš dangaus šviesos ir spindulių gerumas tavo. Per mane nelaimę nepatirsi. Ramybės gelmės įsisiubavo ir apjuosi abu. Turiu tau daug švelnų. Visam gyvenimui užteks. Mėnesienoj žvaigždėtų naktų, didesnį paramos, po vasaros karščio žydros vaivorykštės varsos. Visas mano laikas priklauso tau. Dovanoti save. Nėra pasaulyje didesnės dovanų. Dovanos už didžią dvasiškumą. Aš tave mylėsiu, mylėsiu labai. Šie žodžiai iš viešpatės lūpų tavosimis ištukti. Jo, nebūt vargoti. Daugimo kančios nupinti, troškimo įsipildymo pamaitinti. O, dėdė, palaimink visą tai. Vaikus mažutėjus, mūsų svajas neapibrėžtas, palaimink, meldžiame tave. Комедия, да,